Brangus kitokių pasikalbėjimų su šventaisiais klausytojai, mūsų laida jau perkopė gerokai per vidurį ir artėja prie pabaigos, bet mes dar taip lengvai nepaleisime mūsų laidos šventųjų svečių. Labai jau atviri tie mūsų šventieji. Šventoji Joana Arkietė, jūs kalbėjot apie sufalsifikuotą bylą prieš jus. Ir tas toks kičinis teismas paskelbė iš piršto lauštą nuosprendį. Jūs ragana. Taip galvojo būtent politizuoti jūsų kaltintojai. O kokią bausmę jums buvo jie paskyrę? Man buvo paskirta mirtis be kraujo praliejimo. Tai reiškia, buvau sudeginta ant laužo. O tai kada tai įvyko? 1431 metais, gegužės 30 dieną. O kokio amžiaus jūs buvote? Man tai buvo 19 metų. Ar būtent su jūsų sudeginimu viskas buvo baigta? Ta neteisybė, kurią aš gyvenau, buvo pernelyg akivaizdi. Buvo atnaujinta mano sufalsifikuota byla. Tai įvyko 1456 metais. Iš naujo persvarsyta. Nors po mirties, bet vis vien buvo išteisinta. Jūs buvote išteisinta, bet su jūsų išteisinimu niekas dar kažkaip ir nepasibaigė, ne? Dievui nėra negalimų dalykų. Viešpaties malonė suveikė taip, kad aš dar buvau apvainikuota šventumo aurale. O kaip jūs manote, kodėl buvot apdovanota šventumu? Gal šiek tiek ir savanaudiškas klausimas, bet kodėl? Labai jau sunku apie tai kalbėti, bet gal dėl tyrumo, tarnavimo tiesai, nesutramdomo teisingumo ir pasiaukojančios drąsos. Dėka turbūt šių priežasčių šventasis tėvas Benediktas XV, įkvėptas šventosios dvasios, mane pakelė į altoriaus garbę. Bet pamaldumas ir užtarimo ieškojimas pas jūs jau egzistavo nuo senų laikų, ne? Ne manęs šito klauskite, bet liaudės. Labai kurioziškas atsakymas, palaimintasis Mykolai. Jūs susiminėt apie Dievo jums padovanotas mistinės patirtis. O kaip klostėsi jūsų gyvenimas po šių mistinių patirčių? Su tomis mistinėmis patirtimis ir gyvenau iki mirties patalo. Tik būdamas jame atlikau viso gyvenimo išpažintį. Atskleidžiau savo paslaptis, paliudėjau Jėzaus žodžius nuo kryžiaus, velnio kankinimus, bet to priėmiau vietiką, atsisveikinau su broliais. O kada jūs, šventasis Mykolai, apleidot šį žemišką gyvenimą? 1485 metais, gegužės 4 dieną. O kaip buvo su liaudimi, juk jie tikėjo jūsų šventumu? Palikau šį pasaulį, apgautą šventumo garso. O kur buvo palaidotas šventasis Mykolai? Buvau palaidotas Krokovo švenčiausios Morkos bažnyčioje, presbiterijoje, greta įėjimo į zakristiją. Turbūt labai daug žmonių susirinko jūsų laidotuvės. Nežinau, bet labai daug laidotuvės lydėjo į jas atėjusių ligonių pagyjimai. Tai būtų tiek. Brangus kitokių pasikalbėjimų su šventaisiais klausytojai. Va taip paslaptingai būna su tai šventaisiais. Šventoji Edita Štein, jūs gyveno tikrai sudėtingų laikų. Karmeličių archyve pavyko atrasti štai ką. 1938 metų lapkritį, kai naciai degino sinagogas ir žydai buvo terrorizuojami, karmelitės susirūpinusios dėl jūsų saugumo išsiuntė jus į vienuolyną Nyderlanduose. Čia jūs parašėte savo testamentą. Cituoju. Net ir dabar aš paklusniai priimu mirtį, kurią Dievas man paruošė su visišku džiaugsmu, kaip jo švenčiausia valia man. Meldžiu Dievą priimti mano gyvenimą ir mirtį, kad viešpatį priimtų jo žmonės ir kad jo karalystė šlovingai ateitų vardan Vokietijos išganimo ir taikos pasaulyje. Kristus pagautam žmogui. Turi rūpėti, kas dedasi aplinkyje. Tikra teisybė, bet viskas čia dar nesibaigė. Kai buvote Nyderlanduose, jūs skubiai parašėt darbą pavadinimu bažnyčios misticizmo mokytoja ir karmeličių tėvas Kryžiaus Jonas jo 400-ųjų gimimo metinių proga. 1542-1242 laiške draugė jūs rašėt.
Kryžių pažinti galima tik jį deramai patiriant. Mes galim daug kalbėti apie kryžių. Ta prasme? Svarbu viešpaties kryžių išgyventi čia dabar, tik tada jis taps artimu. Labai jūs čia giliai kapsotės, bet jūs esate ir kankinė. 1942 metų rūpjūčio antrąją jūsų seserimi Roza buvote suimtos, ne? Jūsų padrasimas buvo toks, eikš, mudvi einame dėl savo tautos. Buvo paskutiniai būtent jūsų ištarti žodžiai. Ir kartu su daugeliu kitų žydų kilmės krikščionimis jūs abi buvote išvežtos į koncentracijos stovyklą Aušvice. Yra teiginčių, kad rūpjūčio 9-ąją jūs abi ir daugelis kitų seserų ir brolių atidavėte gyvybės būtent dujų kamerose. Jeigu viešpas duoda malonę, tai ją reikia priimti. O kaip yra su jūsų šventumu? Tai Dievo malonės darbas. O žvelgiant žmogiškai buvo taip. Konkrečiau, jeigu galima. 20 amžiaus pabaigoje spalio 11 dieną jau dabar taip pat šventasis popiežius Jonas Paulius II paskelbė mane šventąją tikėjimo kankinę ir Europos globėją. Štai ką jūs turėtų omeny. Šventasis Tomai Beketai, jūs minėjot, kad karaliaus Henriko II nervai neatlaikė. Prisikalbėjo pasakydamas, kasgi mane išvaduos nuo šio intriganto kunigo. Ir buvo pasiusti riteriai, kad jūs nužudytų. Ir kaip ten iš tikrųjų viskas vyko? Na, matai, apie sąmokslą jau buvau įspėtas žanksto. Prisimenu, kaip šiandien po šventosios liturgijos, pasibaigus Eucharistijai, laukiu savo budelių su visais liturginiais rūbais. Labai stiprus žingsnis, o jūs ką pasakėt tuo metu šalia esantiems žmonėms? Dievo dvasios pagautas jiems ištariau. Mirties baimė neturi mums užgošti teisingumo. Ir kas po to? Atvyko mano budeliai. Visiškai nesipriešinau ir leidausi būti nuduriamas. Ką nors budeliams pasakėt, vykdant tokį, sakykime, tokią egzekuciją? Krisdamas nuo smūgio kalavijų, aš jiems dar spėjau sušnabžėti. Sutinku mirti Jėzaus ir bažnyčios vardu. O kada būtent šioji egzekucija įvyko? 1770 metų gruodžio 29 dieną. Nepamatuota žmogžudystė, bet šventumo vainikas viešpaties Dievo maloniai sutiktas.